Сесілія і Робіс. Pamatę pasaulį tomis pačiomis akimis. Jų dviejų meilė turėjusi trukti amžinybę, tačiau sustabdyta vos įsiplieskusi. Nes šalia jaunesnioji sesuo, reginti šią meilę kitomis akimis. Nes šalia jų visų likimus pakeitęs antrasis pasaulinis karas. Oskarą, auksinį gaublį ir daugybę kitų apdovanojimų pelniusi įspūdinga ir nenuspėjama drama Atpirkimas. Antradienį, 23 val. Per LRT televiziją.